Sveiki, čia Ugnius Butkus ir laida Radio Lentyna, rengiama bendradarbiaujant su leidyklomis Vaga, Alma Litera, Baltos Lankos ir žurnalais Vadovas, Psichologija tau ir keturi ratai. Kągi, pereikime prie knygų ir tęskime temą apie laimingo gyvenimo paieškas ir iš karto pristatau Vagos leidyklos išleistą Aistės Diržytės išverstą Robin Norwood parašytą knygą Moteris, kurios myli per stipriai, kai trokštate ir viliatės, jog jis pasikeis. Tai antrasis lietuviškas knygos leidimas. Pirmąkart ši knyga pasirodė 1985 metais. 1987 metais New York Times dienraščio knygų suvestinėje ši knyga stovėjo pirmoje vietoje vadinamųjų self-help knygų kategorijoje. Kas yra tokio tipo knygos arba savijauklo žanro knygos? Tikriausiai aišku visiems, tai tokios knygos su tokiais pavadinimais kaip pastabos, kaip gyventi šiame pasaulyje ir vis dar būti laimingam. Tu gali išgydyti savo gyvenimą, daryk ką panorėjęs ir pinigai seks paskui tave. Tu gali visą tai turėti arba kaip tapti geriausiu savo draugu. Ir tokių pavadinimų galite prisigalvoti patys, kaip vienas šauniojo kareivio Šveiko personažas, talentingas rašytojas sukūręs begalės knygų pavadinimų, bet nei vieno romano. Dienraštis Times dar 2004 metų Liepos 17 dieną spausdino Mišelės Kirš straipsnį pavadinimu Savijauklos knygos, pornografija sielai. Ten be visų kitų minimų aspektų rašoma, jog šio žanro knygos yra didžiulis verslas ir kad 2003 metais Britanijoje tokio tipo knygų parduota per 400 tūkstančių egzempliorių. Ir pasak dienraščio, moteris sudaro 61% tokių knygų pirkėjų. Na ir štai minėtojo Robin Norwood knyga Moteris, kurios myli per stipriai. Kaip galime spręsti iš pavadinimo, taip pat skirta moterims. Joje autorė analizuoja mylėjimo per stipriai fenomeną kaip specifinį minčių, jausmų ir elgesio būdų sindromą, kurį ji identifikavo ilgą laiką dirbdama su alkoholikais ir narkomanais. Pasak autorės, bandydami gyventi su priklausomais nuo žalingų įpročių sutuoktiniais, šie partneriai, gydant alkoholizmą, vadinami alkoholikų bendrininkais, ko alkoholikais, pasąmoningai atkurdavo ir išgyvendavo reikšmingus savo vaikystės įvykius. Štai knygos įžangai autorė rašo, jog priklausomybė yra bauginantis žodis. Jis žadina vaizduotę ir bemat prisimename, kaip gyvenimus greuna narkomanai smeigiantis savo į rankas heroino adatas. Mums šis žodis nepatinka ir nenorime jo įvardinti savo santykių su vyrais. Tačiau daugumai iš mūsų esame vyrų narkomanės ir kaip kiekvienas kitas narkomanas turime pripažinti savo problemos rimtumą, kad galėtume pradėti gydytis. Čia dar noris pridurti, jog viena Yale profesorė Suzana Noel-Hoeksema, besispecializuojanti ir analizuojanti imlumą depresijoms, parašė antipodą Norwood knygai, kuri vadinasi Moteris, kurios galvoja per daug. Knygos pagrindinė mintis yra ta, jog darome save nelaimingais pernelyg kruopščiai analizuodami problemas. Tačiau kaip ten bebūtų, Robin Norwood knyga Moteris, kurios myli per stipriai, reikia pažinti. Tikrai dėl savo originalumo jau daugiau nei 20 metų lieka viena populiariausių self-help kategorijos knygų visame pasaulyje. Priminsiu, knygą išleido leidykla Vaga.